laiką, ai, atėjom pagaliau į Vaško muziejų, ebra, sumokėsim, gal nežino kiek, man atrodo 29.50 buvo parašyta ant įėjimo. Ir dabar eilutį laukiam, kokią valandą gal palauksim ir įėsim. Kas mūsų ten laukia, rodo per didžio į ekraną. Tačiau... Kur tas yra? Nieko nesimato. Nieko nesimato. Įdomu, ar leisti taip filmuoti, fotografuoti.